Juokiausi iš to varveklio. Ir dabar pastačiau po jo. Aišku, jisai mažiukas, nieko čia baisaus ir ant mano mašinos stogo pusę metro sniego, jeigu netugiau. Tai kaip ir nelabai kas grėsia. Bet galėtų jo čia ir nebūtų. Buvo toks vienas klausimas, kodėl projektas 365 tinklapio pavadinimas yra toks keistas. 365.aher.lt. Tai bandysiu dabar ir paaiškinti. Iš principo buvo tinklapis štai toks aher.lt ir jis tebėra. Tai yra mano tinklapis, kur yra pakankamai patikimas gandonešis apie Apple produkciją. Ta prasme, ką žadama išleisti, kokie bus to produkto bonusai, na ir panašiai. Ir kad patalpinti mano projektas 365 internetą, man reikėtų pirkti domeną ir hostingą papildomai. Nes čia jau turiu vieną domeną su hostingu ir dar šitam projektu reikėtų pirkti. Kadangi aš čia turiu prieš šitą domeną ir hostingą dar ir subdomeną, tai galvau, kodėlgi ne. Tai ir panaudojau subdomeną ir man patalpinti projektas 365 internetą visiškai nieko nekainavo. Tai, na, kainavo tik tais keistą pavadinimą ir viskas, bet kas liečia lėšas, tai visiškai nekainavo ir išnaudojau subdomeną, nes jisai pas man buvo laisvas ir aš neturėjau kur jo dėti. Taigi, taip ir gimė toks pavadinimas, 365.iHeart.lt. Na ir jeigu užeiti tą tinklapį, tai bus tiesiog labai paprastas tinklapis. Kiek dienų liko, kiek bendrai liko mėnesių, savaičių, dienų, valandų, minučių, netgi sekundžių iki projekto pabaigos. Na ir žinoma, tas naujas mano proces baras, kur rodo, kiek aš jau įvykdęs projekto, tai kaip matot, dar tik tai 7%, nu, bet judam pabiški. Na, žinoma, nuorodą į visus mano vlogus, arba tiesiog apie projektą galima daugiau pasiskaityti, kaip jis gimė, kaip aš jį sugalvojau, na, ir mano visi socialiniai tinklai, kur galite mane sekti. Tai va, tai tokiu principu ir sugalvojau tą subdomeną panaudoti, nes, kaip mato, tinklapis yra labai labai lengvas ir, nu, praktiškai ten sveriantis, nežinau, 500 kilovat, vieną mega gal tik tais ir dėl tokio tinklapio pirkti su domeną ir hostingą būtų nerealu biškiai. Tai sugalvo su domeną panaudoti. Tai va, tai viskas taip ir gavosi. Va, tai tau. Nustojo snigti. Jokio snygiaus nebematau. Taip pat, kas liečia dėl vasario mėnesio YouTube vlogų thumbnail'o. Prieš kelias dienas vlogį aš sakiau, kad nubalsuotume tie, kurie mane seka Instagram'e. Tai tas ir vyko ir mes turime lygiasis. O tai reiškia, kad teks man pačiam spręsti, kurį thumbnail'ą naudoti vasario mėnesio vlogams. Na, bet ačiū tiems, kurie prabalsavot. Panašu, kad tiek vieną, tiek kitą pusę turėjo taip pat balsuotojų, tai galutinį balsą duosiu aš. Ir koks tai balsas, sužinosite vasario pirmą. Taipogi, kas liečia tą visą color gradinimą, tai kadangi aš vakar color gradinau tik tais labai mažą video dalį, tai labai skirtumą nepajutau nei montuodamas, kai ten labai daug reikėjo kažką daryti, nei renderinant, nes na, vėlgi video buvo 7 minučių tik tai pakankamai greit surenderinu. Tai va, šiandieną aš vėlgi filmuoju ant Dolby Vision'o visą, bet visas video bus jau color gradintas. Tai va, vėlgi šitas video greičiausiai pasirodys anksčiau nei kiekvieną dieną. Vien tik tam, kad aš pažiūrėčiau, kiek jau visas video užtruks color gradinti. Ir matysim. Bet šiaip tais vakar, aš pažiūrėjau vakarykštį video, tai man iš tikrųjų gan patiko tas toks biški tamsesnis fonas, tai reiškia, jis nufilmuotas šviesiai, bet su color gradinau į biški tamsesnį variantą ir jisai man toks pasirodė biški gražesnis. Tai aš manau, kad filmuosiu šviesiai ir kur bus ryškiai labai jau šviesu, tai color gradinsiu, nes tai manau bus geriausias variantas. Na, bent jau kol filmuoju su telefonu.
O tai va žmonės čia nesimato, aišku, bet nu jo sukaukim rankose. Net veido, net nosios. Tiesiog rankose. Juokas juokais. Nebėra varveklio. Bet mašina, kaip matot, nenukentėjo visai. Jokios žymės, kad būtų varveklis užkritęs. Aišku, čia neskelbimų portalas, bet o kodėlgi ne. Pasinaudosiu tais, kurie žiūri mano vlogus ir tiesiog pasakysiu, nes keletas iš jūsų klausėt manęs apie airsoftus, ką aš naudoju, bla bla bla. Ta prasme, pašnekėti apie airsoftą, tai vat pribrendo toks dalykas, kaip pardavimas vieno iš mano ginklų, nes su šito ginklu aš esu žaidęs vieną kartą ir jisai man tiesiog visus metus gulėjo kaip atsarginis ginklas. Na, tuo atveju, jeigu išvažiuoju į poligoną, pagrindinis ginklas sugedo, ten koks nors hopapas, pavyzdžiui, suplyšo, panašiai nebegali žaisti, tai tada na, reikėtų imti šitą. Bet per visus metus aš jo nei kartą nepanaudojau, žaidžiau tik tais išbandyti, kai aš jį nusipirkau, tai vat pirmą žaidimą ar pažadžiu, kad pasižiūrėti, kaip jis veikia. Ir viskas, ir tada padėjau kaip atsarginį ginklą, ir viskas, ką aš dariau, tai tiesiog vežiausi į poligoną ir namo. Niekad aš taip jo nepanaudojau. Tai pagalvojau, ką man reikalingas jisai, jeigu jisai guli ir dulkės renka. Tai vat nusprendžiau atiduoti jums, ir gal biškį norėčiau tada apie jį papasakyti. Taip, pasidėkim biškį arčiau. Nu, trumpai aptarti. Šiaip skelbimas jau yra internete, aš jį parduodu už 130. Tai va, tai yra bipodas pritvirtintas, rankinėlė, už kurios patogiau laikyti negu šitai, bent jau man. Šaudant ir aišku, jinai išsitraukia ir pasidaro kaip stovas ginklui. Tada mes turim rail bėgelius iš visų keturių pusių. Turim dusintuvą jau uždėtą automatiškai, ta prasme jis jau eina kartu komplektacijoje. Tada turim kelių pakopų kolimatorių, raudoną ir žalią, dvi spalvos. Turim pusiau automatinį ir pilnai automatinį režimą. Turim tris dėtuvės, kurias pridėsiu. Na ir taip pat buožė, kuri susitraukia arba išsitraukia. Na, žinoma, hopopo kamera čionais patraukus. Čia atsidaro ir galima hopapą pasireguliuoti. Na, na, aš net nežinau ką. Į buožę dedasi baterija, aišku, bateriją pridedu. Taip pat pridedu diržą, kuris tvirtinasi iš abiejų pusių ant šitokio. Taip pat pridedu... Aš ten iš tikrųjų daug prirašęs, ką aš pridedu maišas transportavimui. Principe, jums reikėtų užėti tiesiog į nuorodą, kur aš įdėjęs skelbimas. Ta nuoroda bus šio vlogo aprašyme ir galite pasižiūrėti. Jisai nėra full metal, jisai yra polimero, ar kaip ten tas vadinasi. Tvirtas plastikas labai, polimeras, man atrodo. Tai va, tai jeigu planuojate pradėti žaisti, ar softą, arba reikia atsarginio ginklo, na, kaip aš galvau, kad man reikia, tai galite įsigyti, parašykite asmeninę žinutę, arba paskambinkite telefonas, taip pat skelbime nurodytas. Šiandien vėl video pasirodys biškį anksčiau, nes kadangi dabar kol apgreidinsiu visą video, ne tik mažą dalį, tai manau, reikia tą pradėti biškį anksčiau, negu įprastai. Tai vėlgi video bus anksčiau pasirodys ir video bus trumpesnis negu įprastai. Na, eksperimentai nesibaigia. Taigi, ačiū, kad žiūrite ir susitiksim rytoj.